another guy looking for the perfect lover, the kind of love you only seen in a novel. I wasn't waiting for. Sveiki, sveiki. Sveiki visi. Kaip laikotės, kaip gyvenat, kokios nuotaikos? Mes tikimės, kad jūs gyvenat gerai, nes mes, kaip matot, gyvenam tikrai gerai ir labai fainai. Ir šiandien sugalvojom, kad galėtumėm su jumis pasidalinti, nežinau, kaip čia pasakyti, sėkmės formulę, kaip gyventi gerai. Nes netgi Juozas Erlickas kažkada buvo labai gražiai pasakęs, kad jeigu jūs gyvenat gerai, pabandykit gyventi, ne, jeigu jūs gyvenat blogai, pabandykit gyventi gerai, nes gyvenime viską verta pamėginti. Tai mes iš tikrųjų norim pasakyti, kad šita filosofija nėra labai bloga, o gal netgi labai gera, nes gyvenime iš tikrųjų gal viską reikia pamėginti, išskyrus heroiną, kaip aš visada. Jo, tai labai tinka netgi tiems, kurie vis dar nežinot ar, kaip sakant, nerandat kelio, ką veikt gyvenime, jo, tiesiog blaškotės tarp veiklų kažkokių tais. Ieškot pašaukimo, tai žinokit, kad čia nieks nepašauks, čia ne kariuomenė, kad pašauktų jūs kažkur eiti. O jeigu jums yra ten 18-19 metų, gali jūs pašaukti. Gal čia yra jūsų pašaukimas. Na, aišku, mes sakavom su to pašaukimu, bet tiesiog daug žmonių manęs ir Viktorijos klausia, kaip atrast gyvenime laimę, kaip atrasti veiklą, kurioje aš galėčiau būti laimingas, arba kaip atrasti savirealizaciją, kaip realizuoti pilnai save, arba dar kiti klausia, kaip žinoti savo talentus, arba kaip atskleisti savo talentus. Tai galiu užtikrinti, visi mes turim talentų, arba iš kitos pusės paėmus, nieks mes neturim jokių čia talentų ir visi galim ugdyti daug dalykų. Tiesiog yra dalykai, kuriuos mes mėgstam, gebam ir galim daryti automatiškai iškart jau gerai ir tiesiog jos patobulinę šiek tiek galim būti labai geri tam tikroji savo srity. Taip, tiesiog mes turim tą tokį įgimtą gabumą tiems, tam veiksmui, tam dalykui ar tai veiklai, kaip sakant. Taip, yra, pavyzdžiui, žmonių, turiu draugų, kurie yra labai geri mechanikai. Jie gali paimti bet kokį daiktą, kurį mato pirmą kartą, nežinau, žoliapjovę. Ir iškart išardo surenka veikinai. Ta prasme, labai paprastai. Aš galiu mokytis 5 metus, kaip ten ką daryti, man reikės labai daug pastangų, kad aš padaryčiau tai taip pat gerai, kaip tas žmogus padaro tiesiog automatiškai. Lygiai taip pat yra žmonių, jie paima muzikos instrumentą, kurį mato pirmą kartą ir jie iškart jau kažkaip jaučia, groja, kaip su jo groja. Je, arba piešimas, ar ne? Nu, kitas, ja, žiūrėk, paima pieštuką ir jis jau piešia, jam, žinai, jis jau turi tą tokią pajautimą tam menui, tam. Ja, tai va čia yra talentai. Va tai, ką mes jau iškart darom gerai, yra talentai, bet nėra jokių talentų tokių kaip Meilutytė. O čia tai talentas, ne, jinai daug darbo įdėjo. Jinai turi fizinius duomenis. Tai va čia talentas 5%. Taip, ir tą talentą jinai turi treniruot, kad jinai taptų, nu, tą mūsų auksinę žuvelę. Tai va, lygiai taip pat ir su jumis, visais tais, kurie dabar mūsų klauso, mes norim jums papasakoti apie tai, kad galbūt jūs turi talentų, kurie yra neatskleisti, bet negalvokit, kad jūs iškart turėtumėt va taip, kad va, aš moku tą daryti ir man viskas tiesiog pavyks. Visus talentus reikia ugdyti ir tobulinti ir mokytis plačiau šitoj sferoje, kurią jūs mėgstat veikti, tam, kad jūs būtumėt profesionalai savo srityje ir galėtumėt gyventi gerai, taip kaip mes. Aha, o kaip tada reikia sužinot, koks yra mano talentas? Nu gerai, aš sėdžiu, vat, galvoju, vat, ir tas man įdomu, ir tas man įdomu, tai kaip man sužino, koks yra tas mano talentas? Tai visų pirma, reikia atpalaiduoti savo raumenį, va šitą va, raumenį. Jeigu aš einu į darbą kasdien po 8 ar 10 valandų, po to verkia mano vaikai namie, vyras verkia, kad valgyt padaryčiau ir išlyginčiau jam rūbus. Kaip aš galiu kažką naujo pradėti veikti, arba kažką naujo atrasti, sugalvoti, ar tiesiog išjausti, jeigu aš visada pavargęs. Visų pirma, siūlau atsipalaiduoti bent trumpam, pailsėti, surasti laiko, ramybės ir pagalvoti, arba pajausti, gal labiau pajausti reikėtų, ne? O ką aš visgi mėgstu daryti? Ar aš mėgstu organizuoti renginius? Ar aš mėgstu kalbėti kitiems, ar aš mėgstu filmuoti vlogus ir daryti filmukus ir mokyti kitus, ar aš mėgstu kažką remontuoti, ar aš mėgstu pinti švitelių. Sakysit, labai jokinga, pinti švitelių, ai čia atgyvenęs, jau seniau žmonės pindavo, ten gal dar kažką matininkai uždirbdavo, dabar jau tikriausiai nieko. Pabandykit nupinti kažką naujo, nupinkit ne lėkštę, ne kokį bliūdą. Drakoną. Ne, jo, nu kažką. Kinų drakoną. Drakoną. Va, jeigu drakono metai, reikia pinti drakoną, bet gal galima pinti kažką, kas šiandien aktualu. Pavyzdžiui, maskės veidai nupinti. Jau kažkas ir pirks iš karto, kad oro įeitų daugiau. Tai va, tai noriu pabrėžti tai, kad jūs galit pajausti, ką jūs mėgstat veikti kasdienybei. Ką jūs mėgstat kasdien veikti? Gal jūs mėgstat vairuoti automobilį? Gal maistą mėgstat gaminti, ar ne? Nusiperkat automobilį, varot su Uberiu. Jeigu mėgstat dar gaminti maistą, jūs dar tą maistą vežiuojat.
Gaminat namuose, jį kaip... Jį išvežiuojat ir gaunat ir už išvežimą, ir už pagaminimą. Suprantat? Su Voltu va. Važinėjat. Aha. Tai va kaip pavyzdys. Turiu draugų, kurie vairuoja Voltą ar Uberį, nežinau, kažką iš tų. Nu, žodžiu... Voltas gal yra, taksi. Tai sako, man patinka, aš sėdžiu mašinai, kol nieko neveikiu, aš niekada neturėdau tiek laiko skrolinti, tikrinti, skaityti technologinės naujienas. Taip, bet tam žmogui dar ir patinka bendravimas, sako, man patinka bendrauti su įvairiais žmonėm, daug žmonių, aš sutinku tiesiog nu, dirbdamas taksisto darbą. Pasiginčiai apie politiką, jis taip, ten ir panašiai. Tai labai fainai, kodėlgi ne, galbūt verta pamatyti. Ir ką jums negarbinga čia? Mhm. A, pažįstu vieną merginą, kuri sako, aš užsidirbu 2000 eurų, aš esu barmenė. Aš 10 ar 15 metų dirbu barmenė. Visada 2000 eurų įsidirba. Nu, atlyginimas turbūt minimalus, taip, taip. Ne, arba didesnis šiek tiek, bet iš arbatpinigių. Kai aš su ja bendrauju, aš suprantu, dėl ko jai nusidirba. Nes jinai bendrauja su žmonėm. Čia jos hobby. Sako, aš nepavartu, man fainai. Aha, o... Na, manau, yra tokių žmonių, kurie gali daryti viską, ne, paimti ir jie tiesiog, nu, vat, kur eina jiems ten sekasi. Beveik, nu, aš esu vienas iš tų, kur aš, ką įmu, aš iš karto einu labai giliai ir darau, bet aš negaliu to daryti labai ilgai. Aš kažkokią veiklą padarau 3-5 metus ar 2 metus ir aš matau, kad man jau ankšta toje veikloje, aš einu kitur. Tai vat aš ką ir norėjau, link ko aš ir vedžiau šio klausimu. Nu, gal žmogus, žinai, jaučiasi prastai, jeigu jis tai, nu, vienos veiklos nedaro ir jam visi sako, nu tai kaip tu čia dabar, žinai, nu, tai kaip sakydau, ten, tai. Tipo, tu vieną pradedi, žinai, tu ten nebaigi kitą, jau toks, žinai, toks vėjavaikis, vėjaplaukis. Ar kaip yra žmonių, kurie tikrai nebaigia, vėl įmasi kitą metą ir iš vienos pusės tai yra blogai, nes žmogus nesugeba daryti darbo iki galo, arba užbaigti darbo iki galo, ypač vyrai kartais būna, o vyram reikalinga savybė užbaigti viską iki galo. Bet iš kitos pusės tie žmonės per 10 ar 5 metus darydami daug visko ir nepabaigdami, jie įgauna įgūdį ir įprotį kažką naujo išmokti. Jie patampa universalesniais šitoj žemėj ir turi tiek daug įgūdžių, kad gali kažkokias naujas veiklas imtis ir daryti daug lengviau nei kiti žmonės. Nes jie jau biški žino ir verslo, biški žino ir čia, biški čia klaidų yra padarę, biški ir bendrauti išmoko, susižinojo šiek tiek apie maistą, šiek tiek apie mašiną, šiek tiek apie tą. Ir tada gyvenime jie tampa universalesni, lyginant su tai žmonėm, kurie dirbo 30 metų vienoje įstaigoje ir jie yra profai vienoje srityje, bet nemoka net skalbio mašinos jų. Yra tokių žmonių, jūs turbūt pažįstate. Tai ką mes norim pasakyti, ne, kad nėra blogai turėti daug tų pomėgių, ar ne? Tiesiog, jeigu jums gerai, tai jums... Jo, jeigu jiems netrukdo gyventi, tai jūs eikit, domėkitės, darykit, veikit, eksperimentuokit, praktikuokit, patirkit, nes nu, tai yra patirtis, tai yra kažkas patirtis. Naujo. Tai visas gyvenimas yra patirtis. Jo, tai yra kažkas naujo, ką tu įsidedi savo, kaip sakau, į krepšelį ir iš tavęs to niekas negali atimti. Taip, ir jūs nešatės visas tas žinias, įgūdžius... Tai, ką išmokot toliau, galbūt to prireiks rytoj, gal po 5 metų. Gal jūs dabar nejaučiat, kad oi, kokia gera patirtis buvo, kaip ploviu indus Londone, ne, ir šveičiu. Bet po 5 metų jūs galbūt suvoksit, kiek daug jūs ten išmokot ne iš indų plovimo, o iš žmogaus, kurį sutikot kažkur atsitiktinai ir kuris jums atsitiktinai pasakė kažkokį dalyką, kurį jūs pritaikėt ir sujungėt tik po 5 metų. Tai visos patirtis yra geros ir nebūtinųjų patirčių nebūna. Tiesiog pasistengit pajausti tai, ką jūs mėgstat ir darykit tai, ką jūs mėgstat. Tada būsit laimingi, nes darbas netims labai daug energijos iš jūsų. Tiesiog neišeikvosit energijos, nes jeigu jūs darot tai, ką nemėgstat, labai smarkiai dega jūsų gyvybinė energija. Bet taip. Ir nereikia būtinai visiems būti keliautojais, nereikia visiems būti kažkokiais atradėjais, nereikia... Ai, sakė, okay. Nereikia visiems būti žmonėmis, kurie gamina valgyti, nereikia visiems būti influenceriais. Viskas yra labai gerai, galim tiesiog visi atrasti savo veiklas, kuriuose mes esam laimingi, kuriuose mes mėgstam būti. Pavyzdžiui, dabar va čia mes Tailande gyvenam ir aš matau tikrai labai laimingų žmonių, kurie yra kaitavimo instruktoriai, ne? Taip. Tai visų pirma, jie kaifuoja nuo kaitavimo, kai stovi ant lentos ir vėjas jos pučia su tuo sparnu ir jie lekia, skraido čia šokinėje. Bet tuo pačiu jie nori va tokio laisvo gyvenimo. Jie sakė, aš dūstu nuo gyvenimo Bankoke, kur yra 11 milijonų gyventojų. Taip. Aš atvažiavau į salą, aš dabar uždirbu 2x mažiau, bet aš pakaituoju ryte, pakaituoju vakarę, o dieną aš 4 valandas mokau žmonės skaituoti. Pasakykit man, kodėl tai yra blogai. Tai yra super gerai, jam užtenka maistui, jam užtenka viskam. Wow, liuks. Jeigu jums reikia daugiau, jūs darykit kažką daugiau, ne? Tai galbūt galima poreikius susimažinti ir daryti mažiau, kaip kad mes, pavyzdžiui,
Mes gyvenam labai pigiai, esam susimažinę poreikius iki labai mažo, iki minimumo praktiškai, ne? Na taip. Ir mes į mėnesį išleidžiam žymiai mažiau. Tiesa, buvo, apie tą patį noriu pakalbėti šiek tiek, buvo žmonių, kurie sako, oi, jūs tai kalbat apie tai, kad nereikia turtingai gyventi, nereikia pinigų, jūs kalbat, kad pinigai nesvarbus, o filmuojat savo filmukus iš baseinų ir graž, iš, nu, iš taip, vietų iš su baseinais ir prabangių vietų. Mhm. Vietos, kuriuose mes gyvenam, čia kainuoja gerokai pigiau, mėnesių išsinuomot vietas, kuriuose su baseinais mes gyvenam, kainuoja pigiau negu vieno kambario būtas Vilniui mėnesiui. Tai nežinau, jeigu kažkam atrodo, kad čia brangu, tai atvykite ir gyvenkite čia, nes čia tikrai yra pigiau. Tai mes tikrai neišleidžiam daug pinigų lyginant su žmonėmis, kurie gyvena Lietuvoje. Ir mes labai atsakingai juos taupom, labai atsakingai leidžiam ir gyvenam. Tai va, tai tiesiog galima, kartais mums atrodo iš šono kitaip. Kartais iš šono mums atrodo, jog kažkas yra labai brangu, labai net, tiesiog net žmogus elgiasi negerai, nes jis taško pinigus į kairę ir dešinę, bet ne visada pasveriam, kad galbūt tai yra visai pigu ir tai nėra taip brangu, kaip mums atrodė iš anksto, ne? Taip. O... Nu, mušam kavutę gal, ne? Čia atnešiau. Skanę kavą. Tai va, apie kalbant apie pinigus, iš esmės, aš nemanau, kad žmogui reikia ten 10 tūkstančių eurų ar 5 tūkstančių eurų per mėnesį tam, kad jis būtų laimingas. Užtenka, Lietuvoje, aš manau, mes dviesi išleisdom 600-700 eurų per mėnesį ir pilnai gyvendom gerai. Taip. Taip, mes neįdom į restoranus, kavinės į mėnesį, porą kartų neįdom kažkur pavalgyti, bet mes negerdom restoranuose ar kavinėse kokteilių po 12 eurų. Mes tiesiog niekada to neturėtom. Ja, bet mes čia ne apie pamokėlę, kaip susimažint savo poreikius. Tai irgi iš esmės yra svarbu, nes ja. Jeigu jūsų poreikiai maži, jums ir uždirbti reiks mažiau. Taip, taip. Tai tada gal trumpai tie, kas esat perdegę nuo ieškojimo, ar ne, tie, kas esat pavargę ir jau nebežinot, ko griebtis, tai mano patarimas jums tiesiog stabtelkit dienai, dviem, trim, keturiom savaitėm, mėnesiui. Galbūt išvykit iš savo aplinkos natūralios, kurioje gyvena. Taip, būtinai pakeiskit. Tiesiog pabūkit, nežinau, viešbutį, nuvažiuokit į kitą miestą. Taip. Aplinką pakeis būtinai reikia, kad tiesiog jūs įgautume tą naujo, kaip aš sakau, to šviežio gryno oro įsileisti reikia savo. Nes tik tada turėsit galimybę naujai viską pamatyti, o ne užsisuktose pačiose buitinėse mintyse, kad va dabar pavalgi, dabar pakakuo, dabar televizorius pusė aštuonių. Ir ką man veikti dabar toliau? Ir kažin, visi tokie gražus Instagram'e ir Facebook'e, tačiau žiūrint toliau, mes tiesiog pastebim, kad tie žmonės nebūtinai taip, jeigu susipažįstam artimiau su tai žmonėm, kurie yra influenceriai ir Instagram'o kelia gražiausias nuotraukas, mes suokiam, kad jų gyvenimas ne kiekvieną sekundę atrodo taip gražiai, kaip tose socialinėse platformose. Taip. Todėl imkimės daryti tai, ką norim mes daryti, tai, ką jaučiam, kad mes norim. Taip, tai darykit tai, ką norit. Staptelkit, pailsėkit. Jo, tai pirmas, staptelkim, pailsim ir tada su to šviežiom galvom, šviesiom akim ieškom savo, kaip sakau, pajauskim, ką mėgsta hobių pašaukimų. Ir pabandykim ugdyti šitą savo įprotį. Jeigu jūs mėgstat skaniai gaminti valgyti, ugdykit šitą įprotį, pradėkit kepti tortus, pyragus ar skanius šakočius. Mačiau žvagulis kepa šakočius, sakė, nespėjom kepti, biznis eina belia kaip. O muzikantas šakočius kepa. Jeigu jūs mato, kad gerai einu, jeigu jam patinka, jisai vienas nespėja, jisai samdo 10 žmonių, tai daro įmonėlį kepa šakočius. Uolė, sėkmės, kodėl jūs to nedarot? Ir nebijokit bandyt. Jo, nepasiseks, taip, nepasiseks, velniop turit patirtį, kaip iškept šakoti. Aš gyvenime labai daug dalykų dariau, kurie nepavyko. Turbūt daugiau dalykų man gyvenime nepavyko, negu pavyko. Bet tu štai dabar turi tas patirtis ir tu žinai, kur tau nepasisekė ir kaip tu darytum tai kitą kartą. Tai čia viskas, ką mes darom, yra gerai, nes bet kokiu atveju tai veda į tai, kad nėra blogų patirčių, yra tik geros patirtis, iš kurių tu turi galimybę aukti, mokytis ir plėsti save kaip asmenybę, kaip žmogų. Mhm. Tai va, tai šita linksma gaida, mes norim palinkėti jums visiems atrasti tai, ką jūs mėgstat, tai, ką jūs gali daryti geriausiai ir tai, nuo ko kaifuotumėt. Ir tiesiog linkim visiems gyventi gražiai, kaip linkim gyventi gerai, kaip Juozas Erlickas ir sakė. Tai viso geriausia. Iki.